Nu tai ką, laba dienelė, brangus inkilo žiūrovai, sveiki sugrįžę į žydruosius ekranus, viską, jau sėdžiu inkilę, biškiai apsimėčiau čia, šmutkę susikrovau, važiuoju krautis čia Vilniui, kažkokį tai aliuminį reikės pasikrausti, nežinau kas ten bus, va, kas gera, nu įvyka, nieko gera neįvyka, viskas taip pat, nusipirkau LED barui laidus, pasijungsiu gal. Kai laika bus, pasižiūrėsiu veik, neveik, tik dar realės neturi 24 voltų, nes čia visi lengvikiam pardaviniai su 12 voltų realėm, tai šūtų su žodžiu, reiks sunkvežimį servisą užsukti tokį, nusipirkti realę. Kas dar gera, ai dar ledus į faras nusipirkau, irgi, nežinau, čia sako technikiniai negalim, nu pažiūrėsiu kaip jie šviečia, geriau, blogiau, patikrinsiu. Jeigu ką arba nuleisi, arba gražinsi į paprastas lemputės kol kas. Tai, va. Kas dar gera? Nieko, va, graži šukuosina. Šiandien keltę gal nusiresetinsiu. Namuose tai nusiresetinau barzdą. Viską. Nieks mane leidžia būti su barzdą namuose. Kas dar gera? Na, nieko, važiuoju dabar krautas, čia biškį apsimėčiau šmutkės, tai bordelis biškį. Bet nieko, po biškį susitvarkysiu. Šiaip kas mane pažįsta, tai žino, kad nesu aš čia tos iš tvarkingųjų. Šmutkės pas mane voliojas visą laiką, niekada daiktų nesusidedu. Viršui irgi bardaks. Va, tai, nu, kartais apsimėtau, kai pradeda trukdyti, bet man labai ta riba toli yra, kai pradeda trukdyti. Kitiem daug anksčiau pradeda trumpinti. Man tai netrumpint, kad ten voliojas kas nors, pavyzdžiui, kojinės, va čia va. Ne maiš, arba bambalis su tuščiu. Kai trukda, tai patraukiu. Va, nu ko, nes tai pastrauksiu, nes mirdėti gali pradėti. Va, tai ką, važiuojam, krautis. Nu ką, tai atvariau pakrovimą. Kraunos čia vatą ir kažkokis tai akustinės plokštės. Stogui čia gal, ar kam. Va, pasižiūrėjau, ant ribos labai telp. Reiks biškį patrombuot čia viską. Į ką, minsiu į Ventspilį. Toks čia va sandėliuks. Viską, lietuviai gamina aliuminį. Beje, dar pažįstama, sutikau seną. Va, tai labai malonu matyti. Tai va, toks va čia vaizdelis. Nu ką, pasikroviau. Važiuoju dar, pagalvojau, kai skubas nuvažiuosiu. Nusipirksiu rėlę, gal turės. Jie ten turi viską, turbūt. Va, ir... ledelis. Ko čia ūžį neberink, bėgia kažko. Čia kaip su tuščia mašina važiuoju. Lengvai čia pakrovę vėl. Va, tai... Kažkaip tai dar nepripranta vėl kalbėti į kamerą. Tai va, varau iki skubas, dar turiu laiką piškinti, dabar tik 2 valandas tėra. Man vidurnaktį kelts, tai laisvai spėjo, tai dar nusipirksiu rėlę 24 voltų, nes komplektą tik su 12 voltų. Būn. Turėdams laiką gal susitvarkysiu tą LED barą. Šiaip reiktų jį pastikrinti, bent jau ar veikiantis, nežinau ar veikiantis. Žodžiu, skubo nepasisekė man, reik va tokios varėlės, tik 12 voltų, 24 voltų, kad būtų. O čia toks va, laidų komplekts yra LED baram. O nežinau, pasiskambinsiu, gal kokią romastą dar pakeliu užsuksiu Kaunį. Ar šiaip kažkur tai. Reiktų nusipirkti, gal pasijungčiau. Būtų gal neblogai visai. Nutariau, kad gal ant snapelę čia va viršui pristukčiau ir būtų liuksas. Žodžiu, neturėjo nei skubarelės, nei... Paskambinau į Romastą, irgi neturėjo. Į Voltroną paskambinau, irgi neturėjo. Nežinau, kažką reikės mąstyti. Kažko čia sunkiai su tom realim. Čia gal kokia nestandartinė, arba reik 24 voltų, gal tokių nebūn. Reiks kažkur pamanyti, paieškoti. Jau dabar nebegaišiu laiką, varau keltą, kad nepavėluoti. 3 valandas jau yra. Jau autostradą įlėkiu. Va, tai važiuojam.
judu jau už Kauną. Kaune biški remontai ten įsistukia. Galim pakalbėti apie inkilo naujus darbuotojus. Tai kol kas nėra naujų darbuotojų inkilo. Šiaip iš tikrųjų nemažai žmonių parašė. Man laišką paliko telefono numerį, bet kai bandai paskambinti, nekeli ragelį. Į laiškus neatsako ir daug tokių yra, aš nežinau, čia mano laiškai net nedain, bet kai kuriem dain. Va, tai žodžiu, atrodo normalūs kandidatai, bet susistiekti kažkaip sunku. Bet jau pristatė save kaip normaliais. Tai jeigu dar duomen, tai parašykit. Šiaip man čia strioka nėra, čia kiti galvoja, kad aš čia dabar čia ieškau, man čia nėra labai to tokia strioka didžiulė, kad labai čia skubėčiau susirasti. Man gerai ir kol kas normaliai ir viens galiu važiuoti, bet pradedu iš karto ieškoti. Turėkit omeny, jeigu kas norėsit. Va, tai čia gal ir sąlygas pagerės mašinai, kol vat susirasiu čia vairu. Šviesas pagerės, gal padangas va pakeisiu, na, čia mūsų. Na, jeigu išbėduos ir iki pavasarę galim pratimti. Va, tai kas čia dar planuose? Tai kas, sakau, kas, ką duomen, galit rašykit mane mailu. Yra mails, dabar jau galim netgi info, eta, gyvenimas inkilė, alta yra emails. Ten galim rašyti. Atsirado beje ir www puslapis, kurį sukūrė puikus vaikinuks, man čia pasisiūlė. Šiaip siūlės visiškai nemokamai padaryti, bet aš ją vis tiek sumokėjau, biškai. Nes negražu taip. Va, tai, nu, mano akim žiūrint, profesionaliai atrodo websites. Tai ačiū Arminai. Labai patenkins esu viską. Funkcijas atrodo veikiančias yra, ten kur parašyt galim. Va, tai žodžiu labai neblogai atrodo. Prieš tai buvau susitaręs jau kaip ir su tokiu irgi neblogu vaikinu, kaip Mindaugo dizainas vadinas. Kaip ir buvau susitaręs, bet va kadangi parašė Arminas, tai duriau jam ragą, tai va bent jau pareklamuosiu Mindaugą. Irgi normalus vaikinuks. Čia ir hostingą, ir domeną čia pakūrė man viską, tai irgi. Tai vat Mindaugo dizainui parašykit, jeigu kam reikia kokių paslaugų su interneto svetainėm, tai čia nemokamai pareklamuoju. Va, kas dar geresnė. Nežinau net ir ką čia dar pridurti. Ką valgyt nusipirkau, parodysiu po to, kai sustosiu. Nieką daug neprisidėjau, vėl, nes kažkaip nevalgau. Eigoj gal nusipirksiu kokį kepsnį, išsikepsiu. Ta va, tai nesidėjau, koldūnų nusipirkau šaldytų, bet jie čia man atitirps turbūt. Tai bus švieži, nešaldyti. Svarbu antrą kartą neužšaldyti. Kol kas tiek čia taip važiuoju, kažkaip taip per atostogas, taip trumpas buvo savaičikė. Bet kai kuriem žmonėm užtenka ir savaičikės, tai. Tai dabar planuoju pavažiuoti iki rugsėje, beveik turbūt važiuosiu. Sako sezonas, jau čia turėtų prasidėti kaip žadėja frie. Tai tikiuos bus darbas šį kartą. Nu jau liktais planuoju man rytojaus krovinį dabar pasikrovau, tai sakė, jau liktais bus. Turėčiau šiandien gauti rytojaus krovinį, tai gal jau normaliai važiuosim šį mėnesį. Ne taip kaip praeitą. Va. Tai va, kol kas tokias naujienas, judam toliau. Ai, beje, dabar galiu teikti, kad mano įmonėje yra pasiskiepiję 100% darbuotojų. Vakar va, paskutinis darbuotojas gavo antrą skiepą. Va, tai dabar visi esam pasiskiepiję. Visi ir aš, ir kitas aš.
žodžiu, visi aš esam pasiskiepę 100%, daug firmų, ką čia galite pasigirti. Va, tai kol kas va, praėjo parą lygį po skiepą, tai kol kas gerai jaučiuos. Strikę vėl gavau. Pirmą kartą tai biškį nekaip jautaus, nežinau, ar nepablogės. O dabar tai, dabar tai kol kas normaliai viskas, nežinau. Antras kepiuks, kaip ir gerai viskas, biškį ranką tik skaudu. Bet pakenčiamai, jeigu nelėtė ir neskaudu. Tai va, kviečiu irgi visus skiepytis, viską, kam leidžia sveikatą, kad neuždarytų čia visų. Man tai kas, aišku, transporto sektorius, tai vis tiek dirba, nes kaip nedirbs. Transportas važiuoja, tik gaila, jeigu būčiau dar su refu, tai iš vis čia nebūtų skirtumai jokiai. Da daugiau darbo būtų turbūt. Bet va, kad neuždarytų, pato patiem bus liūdna. Rudenėlis liūdnas bus. Reiks zinkalą žiūrėti visą rudenį, tai pagalvokit. Negalėsit prie ežerą išvažiuoti niekur. Arba da kur nors. Kur norit. Kad neuždarytų. Tai čia pradėjo aukti tos vėl ligos. Ir šiaip, kad nenumirtumėt. Čia irgi svarbu. Šiek tiek. Gerom alkom važiuojam iškovežius priekį. Stori rastai. Visi diržais netgi prisirišęs viską. O, tvarkings. Apynaujas miškovežis viską. Geri rastukai tokie. Lygus gražus. Gražu žiūrėti. Reik biškį gazo namesti. Aš čia lietai važiuoju. 85. Kol lenkiu reik gazo dugną spausti. Nors gale nieko nėra tuši. Va, prisirišę vyrai viską. Šiaip skandinavose dažniau grandinės mačiau naudojančius miškovežius. Arba iš vis nieko nenaudojančius. Ir Lietuvoje mačiau nieko nenaudojančių. Kuriem vienodai. Tai va. Ką, judam toliau, čia nebedaug lika. Reiks saliarkos užsipilt. Vėl bus... Čia kai Danijoje piluos saliarką, tai netaip jaučias, nes man už saliarką atskaičiuoji mokėdami pinigus, tai netaip jaučias. O kai Lietuvoje reik piltis, tai turiu pirmą pasipildyti sąskaitą. Ir tada piltis. Tai labai jau... rūkštingum skrandžia pati, kai kur apilies, viską. Bet nieko, Lietuvoje gerai, kad nebrangu. Jeigu da brangu būtų, tai būtų liūdniau. O dabar visai gerai. Atvažiavau į degalinę. Čia žiūriu, metalo konstrukcijas pasikrovęs taip gražiai. Su kampiukais viską. Gražu žiūrėti, negabarit. Gal kada ir aš pereisiu ant tokių. Smagiai atrodo. Kaži, sezoninį čia turbūt darbs, kai statybos, kai viską. Tai turbūt vasara daugiau krovinių, o žiemą turbūt mažiau. Su tokiais važinėtis traktoriais, visokiais ir taip toliau. Va, tai laukiu į leidą, į degalinę. Nu ką, užsipyliau kurą. Užtuka 100 eurų. Galim biškį pavalgyti, nusipirkau greitai pavalgymą. Reik man be to pauzę prasisukti. Degaliniai nesigavo, tai gavau pasitraukti, nes eilė išgavo. Tai buvo veganam likėjimai. Iš Maksas čia nusipirkau kumpę į lesų. Atsipėjau paragauti skanus. Tai va, skanaus visiems neveganam. Nu ką, sakiau, dar parodysiu, ką nusipirkau valgyti. Čia va lika kumpelis. Tas, kur maksiminis. Koldūnai va. Šitie skanus vičiai. Koldūnai. Birkelių 6 pakelį. Akcija buvo. Ten galia šokoladą turiu. Praeitą kartą biškį su feilinu, ištirpo šokoladą. Įsidėjau viršų į spintelę. Paštetą turiu šitų skanus. Ten apačioje sūrį da matom tarkuotą makaronam. Čia va kumpelis su muštiniam. Grėtinė.
Serana Kumpi 4. O ką dar gerą nusipirkau? O, ten pupa saldainių, blinelių mišinė. Reikia padėklą pasidėti kur nors. Blynų mišinę nusipirkau. Ir viskas, ką žinau, kas ten dar. Majonezą ten tokių paprastų dalykų. Niekad taip labai nepirkau. Nusipirksiu jau, kai eigoj. Vandens, aišku, ir kolos. Tai va, tai toks šalitus. Da, duonas turiu, va, ten kelis, tris kepaliukus gal. Sumuštininės. Skirtingų nusipirkau. Batoną, kvadratinės ir ten susiekom kažkus susiemkom. Nes man Skandinavija neskani duona, tai nežinau, perku lietuviško. Vat ko nėra ten, tai duonos skanios. Nes kažkokia tai būna arba saldė, arba da, kokia nors. Vis nepataiko. Tai va, paėdžiau biškį, galim minti keltą. Visą kumpę nesuėdžiau, negalvokit, kad aš toks jėdrus. Va, tai dalyka biškį. Gražus vakaras, va, saulėta, Klaipėda. Va, tai ką, minom. Važiuoju mano mašina buvus. Kut 752. Keista matyti savo mašinas, kur menedžinau kažkada. Bet malonu. Kirgiziuk su žvaira mačiau. Va, tai visio, sėdžiu, važiuojam. Reikia nepavėluoti keltą. Vidurnaktį keltas. Važiuoju Liepojoj. Čia tokie sovietmečiai atplėsti daugiabučiai, taip ir neapgyvendinti kažkaip. Taip atrodo kaip kokiam Černobylį. Va. Šiaip toks didelis miestas, gal gan ilgai važiuoti per jį, reikia kokį 10 kilo, jeigu nedaugiau. Taip biškai užtrunk pravažiuoti pro Liepoją. Daug labai šviesoforų, bet visi žali dažniausiai. Kurortinis mestuks toks tipo, turbūt. Čia dabar va gausis programuotojų kilometražas. Tuoj va. O, biškai nukreipsiu dėmesį. Opa. Opa, kilometražas 1001. Kad žiūrėta programeriai dar naudoji šitos vietainė sistema, ar jau nebemaduoji dabar šiais laikais. Jau dabar kitokias turbūt naudoji. Bet turbūt ten, kur rašo ten visokiuose kalbuose, vis tiek rašo 0 arba 1. 1 taip, 0 ne. Įdomu, ar tokius skaičiukus sudėdinėjai, ar ne. Nu, čia toks šiaip nukirpimas. Kad suprastumėt, kas pas mane galvoja daras, kai aš ką nors matau. O, dabar va dar gražesnis skaičius bus. O, kai dar vienas toks. 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. Ledelis, gražus skaičiai. Į dabar 2 jau galas, nebebus jau. Dabar reik lauk kitą, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toks va čia kelelis. Varom toliau, 12 kilo liko iki Ventspilio. Žinau, kad yra fanų saulėlydžių. Labai gražus dangus po kairę pusę. Biškai gal medžiai užtoj dabar. Prieš tai buvo geriau. Nu va, baigęs mano filmavimas. Gražus vakaras Latvijai. Šiaip Latvijai, kai važiuoju, tai mažiau mašinų negu Švedijai. Čia iš vis atrodo, kad viens į keltą važiuoju. Ir viens pusė prie keltą. Šito keliu į Ventspilį nieks beveik nevažiuoju. Tai čia labai faina važiuoti. Labai man patinka čia. Nors 30 kilo arčiau. Aš kaip iškirtimų važiavau, tai man labai, nu, apsimokėjo, man tik 30 kilo, jeigu aišku iš kokio Ukmergės plento galo, nuo kokio Bigo Vilniuje važiuočiau, tai jau būtų daug didesnis skirtumas kilometrais.
pro čia važiuoti, nu, kaip 50 būtų ar po, nu, maždaug 60 būtų. Tai jau nelabai apsimokėtų. Bet kai iškirtimų, tai čia apsimok pro tam, pro čia važiuoti visai. Visai gerai. Tai va, biškį blogesnio kelio atkarpėlė, bet šiaip geras kelias. Čia nedaug kilometrų toks praktis. Va, tai gerai čia. Kažką norėjau dar pasakyti prieš atvažiuojant. Ai, dėl raiškos norėjau pasakyti filmavimą. Aš kartais turbūt pastebėjau, ta akilesnė žiūrovai, ypač kas ant telikų žiūrit, kad aš ne visą laiką dedu HD raiškos šituos filmukus. Kaip kada, kartais HD, kartais nelabai. Aš žiūriu kiekvieną kartą pagal situaciją, nes toks internetas kaip Lietuvoj, tai yra tik Lietuvoj. O ten Švedija ir Norvegija ir Danija, nu nėra jis labai blogs, bet kartais būn sustoja tokioj vietoj ir nu nėra to interneto ten tokio gero ir kad kai reikia kelt filmuką, kuris užim, jeigu HD raiška kokia 2 ar 3 gigabaitus, tai įsikryta kelsis tada. Tai aš mažesnės kokybės man paspaudžiu labiau, jeigu matau, kad lėts internetas, tai tada nesigaun HD filmuks. Tai va, čia tik paaiškinti norėjau. Ir dėl garso, čia man vis sakė, kad su garsu kažkas negerai yra, kad čia netolygus garsas, žodžiu, nežinau, hebra, čia aš pats buvau įsijungęs ant teliko pas savi, nu pas mane normaliai viskas, kiek draugų klausiau, irgi sakė, kad pasivydus normaliai, tai kam čia šokiniai tas garsas, tai gal čia pas savi, pasižiūrėkit nustatymus, kokius telefone, gal kokie nustatymai ten ar yra tokie adaptyvus garso ten pritaikėms kažkoks tai. Tai nes, nu, vieniem gerai, kitiem blogai, tai jeigu kažkam yra gerai, tai turbūt tiem, kuriem blogai, kažką blogai nusistatė yra. Aš taip manau. Nes aš pat žiūrėjau, nepamačiau, nu, ten yra minimalus tie skirtumai, bet ten jau ant tiek minimalus, kad tikrai čia netiek skirias. Kad čia verta, kad čia problema turėtų kelti kažkas, nebent čia visą garsą kokią klausais ar kur, tai nežinau. Arba kad tyliai kažkam, tai irgi, tai jeigu tyliai, tai jau čia prietaisą savo tvarkykit greičiausiai. Va, tai čia toks pastebėjimas. Atvarysiu prie keltą, iškart kelsiu filmuką. Jau keltą nebefilmuosiu, nes keltose Ventspilį čia kažkaip plėts internetas irgi. Tai reiks suspėti kelti irgi iki išplaukimo. Jau turbūt yra važiavimo keltą, nefilmuosiu. Va, tai kol kas tiek, nežinau, ką čia dar pridurti. Ir kažkaip lengvai čia važiuojas, kai nėra eismo, tai labai liuks. Buvo pora tiesa stirnų. Tai nu, stirnos yra stirnos, nieko nepadarysi. Ai, mačiau dar Klaipėdos Lukoilę buvusi bedradarbė, nesakysiu kokį. Turbūt pat žina, jeigu žiūri. Atostogauja, matyt, nes Klaipėdai. Tai sveikas. Ką, minam toliau. Nu ką, važiuojam. Į keltą pasiėmiau biletą. Sako, biškį gavau velnių. Dabar tipo pusė 11, sako, turėjau iki 10 atvažiuoti. Sako, jeigu būtų pilns kelt, tai tipo negautum biletą. Nu, bet tipo, okei. Okay. Kas ten stovi kažkoks tai sauginis, prašys talonėlę turbūt. Prašė parodyti tokią kortelę, Steno Line'ą. O čia nežinau, gal kiti įvažiuoj nepasiėmė bilietų čia į teritoriją, tai prašinėja apsauginiai. O, stabdys muitinė. Nu ką, patikrina muitinė. Liepia šoną atidaryti.
parodžiau šoną, kas gera, klausia, ką vežu. Visokių sunkių klausimų uždavinėjo, kaip dažnai važiuoju. Sakau, o kaip tau atrodo? Sakau, kas yra dažnai, sakau, kartą per savaitę ar kartą per mėnesį, tai, tai žodžiu. Tai sakau, kartą per mėnesį plaukiu, sakau, žinai. Aha, toks klausimas keisti kažkoks. Nelabai supratau aš jo. Va, tai uždavė tokių klausimų biškį, tai patikrint. Nelegalus turbūt gaudo tos, kur pas mus eina, tai Latvijai nenori irgi problemų. Pašvietę priekabą patikrino, viską. Tai va, tai šiandien kol kas tiek, laukiu įvažiavimą, o čia vėl gal reikės stumtis. Nes čia matau, kad jau kvėptom. Tai montuoju filmuką ir kelinėjau. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus. Daug laimės visiems.